Labą dieną. Labą dieną. Turiu jums kelis klausimus ne apie politiką. Kokia veikla jums sukelia daugiausia azartų? Na, mano gyvenime tai sportas. Kokia sporto šaka jums yra įdomiausia? Na, ta, kurią aš pats kultivuoju, tai yra dvi sporto šakas. Orientavimosi sportą ir radio orientavimosi, arba taip vadinama lapių medžioklė. Jums diena prasideda kavos ar arbatos podeliu? Kavos aš vis negeriu. Vienintelio gėrimo, kurio negeriu, tai yra kava. Jeigu koks nors darbas nesiseka, ar paliekate, kol aplankys įkvėpimas, ar jūs stengiatės užbaigti bet kokiomis aplinkybėmis? Aš žiūrint koks darbas, bet šiaip esu ir užsispyręs, ir pakankamai darbštus, stengiuosi visus darbus užbaigti. Koks jūsų vaidmuo virtuvėje, degustatoriaus ar šefo? Atvirai prisipažinsiu degustatoriaus, bet ir atlieku techninį darbą, iškraunu indus iš indaplovės. Esate tiksliųjų mokslo atstovas. Kiek procentų humanitaro yra jumise? Pusė mažiausiai. Ką mėliau renkatės ramiam vakarui, knygą ar filmą? Šiandien jau knygų nelabai yra, kompiuterį. Kaip manote, kokioje veikloje dar neišnaudojote savo viso potencialo? O galbūt kosmoso užkariavime. Kokį atlikėją ar grupę pasirinktumėte dainuoti per karaoke? Galbūt Eltoną Džoną. Kuris mokslininkas yra jūsų idealas? Mano idealas yra garsus mokslininkas Lordas Rutherfordas. Kokia tema jūs lengviausiai yra įtraukti diskusiją? Apskritai tai bet kokia, manau. Ačiū Jums už atsakymus. Ačiū Jums.